Jau antri metai, kaip mes, dvyliktokai, sėkmingai rūšiuojame šiukšles. Norėčiau pakalbėti apie paslaptingą dvyliktokių dingimą pertraukų metu. Yra tik viena vieta, kur jos gali slėptis. Tai moterų tualetas. Vaizdai kalba patys už save. Mes dvyliktokai save galime drąsiai vadinti asmenybėmis. Mes turime savo nuomonę ir ją galime drąsiai išreikšti. Tačiau kai reikia kalbėti viešai ir rimtai, mes pavirstame droviais pirmokėliais. Ir kyla klausimas, ar mes pajėgsim išlaikyti lietuvių kalbos kalbėjimo įskaitą. Mes dvyliktokai mylime vieni kitus kaip broliai ir sesės. Ir vieni be kitų negalime. A second, I need to get my story straight. My friends are in the bathroom getting higher than the Empire State. My lover, she's waiting for me just across the bar. My seat's been taken by some sunglasses asking about 12 nuostabių metų praleistų kartu. Ir štai liko tik 100 dienų iki lemtingo žingsnio, kurį turės žengti kiekvienas iš mūsų. Tačiau neverta liūdėti. Tai žingsnis prie kažko naujo ir gražaus. Aš nebijau. Nebijok ir tu, nes šalia mūsų visada yra ir bus draugai.